Ar dažnai pabundate su įsitempusiu žandikauliu, lyg būtumėte ką tik sukandę pyktį? Neskubėkite kaltinti tik stresu. Žandikaulio įtampa gali būti susijusi su daugeliu veiksnių, apie kuriuos net nepagalvojate. Vienas iš jų – netaisyklinga kūno laikysena, kuri netiesiogiai apkrauna kaklo ir žandikaulio raumenis. O galbūt neteisingai kvėpuojate? Patarimas jums. Dienos metu sąmoningai atpalaiduokite žandikaulį. Leiskite apatiniam žandikauliui šiek tiek nukristi ir pajuskite lengvą tarpą tarp viršutinių ir apatinių dantų. Norite sužinoti daugiau apie šias sąsajas ir kaip kineziterapija gali padėti atpalaiduoti įsitempusi žandikaulį ir pagerinti jūsų savijautą? Sekite mūsų puslapį ir sužinokite daugiau.